Šiandien 7 Kauno dienose. Rusiška I, ukrainiečių kalboje yra garsas I. Atrodo, gyvename mes demokratinėje aplinkoje, bet dar tos atjautos tam labai labai trūksta. Čia ne tik tingas atšoka, čia irsta ir siena. Čia durys į saloną, galim čia įti, pažiūrė. Oi, vaikučiai miega. Mažiukai vaikučiai. Kaip šiandien atrodo UNESCO saugomi Kauno tarpukario pastatai? Iš pirmo žvilgsnio namas Trakų gatvėje niekuo neišsiskiria iš kitų. 18 numerių pažymėtas namas turi unikalią istoriją. Su architektūros istorike Jolita Kančienė pasižvalgykime po vidų. Čia labai daug šiame name autentikos, štai ir duris, ir čia pašto dėžutė. Čia per visą šitą sieną čia yra langelis, kuris atidaromas yra. Dabar jis užrakintas turbūt ir išsiimti paštui, laikraščiams, laiškams ir kitokiam dalykam. Matoma tokius dalykėlius kilimui pritvirtinti kabliukai. Štai čia durys į valgomąjį, čia durys į saloną, galim čia įti, pažiūrė. Oi, vaikučiai miega. Tačiau tarpukariu statytas pastatas griūva. Laikas ardo namo fasado kampus, trūkinėja vandentiekio vamzdžiai. Išorė ir vidus prašosi kapitalinio remonto. Negalėtume teigti, kad namas neturi šeimininkų. Du dešimtmečius čia renkasi Kauno skautai, nuomininkų teisėmis. Šiaip remontas buvo darytas 2013-2014 metais, tai fasadas buvo visiškai atnaujintas ir buvo buvo keistas ir namo stogas, bet tada nieks nepagalvojo apie tai, kad vamzdžiai turbūt yra nepakeisti ir kad pirmiausia reikėjo pradėti nuo vamzdžių keitimo. Čia, tai ten dar yra vienas tualetas, bet šitas tualetas šiuo metu yra nenaudojamas. Būtent dėl trūkusio vamzdžio, tai mes čia nieko šiuo metu neleidžiam ir laukia šiltesnių orų, kada jau bus galima remontuoti vamzdį. Gabrielė rodo šlapę balkoną, tekantį vandenį, ardantį vieną namo kampą. Tai čia susikupė tas vanduo, jisai pro čia va nenubėga į apačią ir tiesiog va būna. Drėksta, kol geriasi. Bet lubos, čia yra tas įėjimo tamburas, lubos. Ten nešlampa, vis tiek eina į išorinę sieną. Kadangi matyt, nuo lidukas. Nedidelis nuolidukas yra vis dėlto. Į tą sieną ir nueina viskas. Deja, šlampa ne vienas, o abu namo kampai. Norėdami padėti skautams 7 Kauno dienų laidos žurnalistai, prie griūvančio pastato pakvietė ir kultūros paveldo specialistą. Jis priminė, kad jau nustatyto šio namo vertingosios savybės. O tai reiškia, kad projektą remontui turės parengti tik atestuotas architektas. Ir remontuoti teks tik su tam tikromis medžiagomis, nes šis pastatas yra įrašytas į vietos kultūros paveldo registrą. Ne mes čia Kaune sprendžiam, Vilniuje yra kolegos atsakingi už finansavimą, kurie kiek tais metais gali, gal tais negali, gal kitais gali, gal už projektą gali, gal už tyrimus kompensuoti gali. Čia kiekvienu atveju individualiai reikia kreiptis į kultūros paveldo departamentą, kelti statusą. Skelbti valstybę saugo, įvertinti ir galbūt nutars ekspertai, kad galima paskelbti valstybę saugo. Tai kažkiek tai galėtų palengvinti finansavimo galimybę. Nes aš ir galvojau, lietvamzdis liktai kaip ir naujas, neturėtų nuo jo bėgti. Žodžiu, vandentiekio vamzdis jisai sienoj įleistas, ar ne? Kaip tarpukariu buvo madoj, buvo įleisti ir varinis vamzdis neatlaikė. 90 metų atgyveno ir daugiau neatlaikė. Tai matyt, bet remontuotas buvo tik tai, na, fasadas išorinis, toksai jo vaizdas, pagrimuotas, papudruotas. O kad keisti visas ten, visus tos tinklus, na, tai čia jau kapitalinis darbas yra, sienų ardymas ir tų vamzdžių keitimas. Tai čia susiję ir su laiku, ir su lėšom didelėm.
Na va, ir šitas kampas. Tai čia vat, matosi, kad čia nuo balkono. Balkone gal izoliacija nesutvarkyta, tas paviršius. Paveldo specialistas sako neprisimenantis jokio prašymo iš skautų organizacijos. Nevyriausybinė organizacija, išsilaikanti tik iš menko nario mokesčio ir projektinės veiklos, jei taip galima sakyti, papuolė į bėdą. Turi rūpintis ne vien jaunųjų skautų ūkdymu, bet ir didžiuliu remontu. Negana to, šis pastatas vien žiemą suryja 3000 eurų už komunalinius mokesčius. Tų pinigėlių už 1,2% neužteks, tai ieškom intensyviai ir kitų fondų, tai jau kalbant apie Kauno miesto savivaldybę, tai žinom, kad 50% Kauno miesto savivaldybė maks gali finansuoti fasado remontui, tai reikia dar 50% surasti. Bet taip pat yra ir kitų fondų, tai dabar kaip tik domimės ir Europos Sąjungos kultūros paveldo projektais, kurie irgi padėtų prisitengti. Bet tuo pačiu bandom taupyti tos pinigėlius organizacijos lėšas, kad būtų galima ir iš jų padengti. UNESCO Kauno tarpukario statybą įtraukė į kultūros paveldo sąrašą. Iki kitų metų miesto valdžia įsipareigojo parengti naujamiesčio, kur šis namas ir stovi, tvarkymo planą, numatyti priemonės, kaip užtikrinti pastatų vertingąsias savybes. Paklausėme Kauno savivaldybės, ar ketinama kažkaip pagelbėti skautams. Atsakymą gavome raštu. Žinoma, kad mielai būtume prisidėję prie šio pastato remonto. Deja, patys pareiškėjai laiku nesugebėjo pateikti samatos. Kai tik bus paskelbtas naujas teikimas teikti paraiškas, tegul pareiškėjai atlieka namų darbus ir teikia prašymą iš naujo. Vyriausioji skautininkė Gabrielė sako, kad savivaldybė atmetė samatą, nes ji buvo netinkamai parengta. Kol kas skautai turi tik fasado remonto samatą 80 tūkstančių eurų ir atlikta namo ekspertizė, kainavusią 1,5 tūkstančio eurų. Gabrielė sako, kad ketina kreiptis į kultūros paveldo departamentą dėl tyrimų finansavimo ir valstybės paveldo statuso šiam pastatui suteikimo. Turim savo Contribee platformą, kurioje lygiai taip pat esam jau įsikėlę, kad renkam lėšas namo remontui, tai Lietuvos skutijos puslapį. Ir visada galima pervesti pinigėlių ir mūsų banko sąskaitą. Tai mūsų puslapyje skautų.lt yra būtent skiltis parama, kur būtent galima atrasti banko sąskaitą, į kurią galima pervesti pinigėlius. Vienas žymiausių Kauno architektų Stasys Kudokas suprojektavo šį pastatą teisininkui Romualdui Dulskiui. O 1937-aisiais šis namas išnuomotas Jungtinių valstijų pasiuntinybei. Vėliau Dulskis emigravo į Ameriką. Jo palikuonis namą padovanojo jėzuitams. O šie iki 2062-ųjų išnuomojo šį pastatą Kauno skautams.